Sekanti problema pas Andrių Kubilių tai, kad jis visiškai nesupranta intelektualiai Kopenhagos kriterijų. Kopenhagos kriterijai tai yra kriterijai, kuriuos turi atitikti valstybė, kad ji galėtų įstoti į Europos Sąjungą. Vienas iš tų kriterijų yra demokratija. Enlargement policy is the most important geopolitical policy of EU, because this is the only way how to expand the area of democracy. Integration of Ukraine, Moldova and possibly Georgia towards EU should be concluded till the end of this decade, since that is the only way how successful and prosperous democracies can be created in those countries. Ką mes girdėjom? Mes girdėjom, kad jis sako, kad demokratija gali būti sukurta išplėtus Europos Sąjungą. Demokratijos erdvė bus išplėsta, kai Europos Sąjunga priims naujas nares. Tai va tame ir yra problema, kad pagal Kopenhagos kriterijus valstybė turi iš pradžių tapti demokratinę valstybę, iš pradžių sukurti demokratiją ir tik tai po to jinai gali įstoti į Europos Sąjungą. Tai yra Europos Sąjunga nekuria demokratijos, ji tik tai priima demokratinės valstybės, bet demokratija turi būti sukurta prieš įstojimą į Europos Sąjungą. Ir vat šito Andrius Kubilius nesupranta, nes tai, ką jis dabar sako, tai totaliai prieštarauja Kopenhagos kriterijams, nes demokratija turi funkcionuoti iki įstojimo. Aš suprantu, kad Lietuva, taip, Lietuvos atveju nesuvaidinom, kad demokratija egzistavo prieš įstojimą ir po įstojimo mes negalime jos sukurti iki šiol. Ir greičiausiai niekada nebus sukurta ta demokratija Lietuvoj. Bet apie tai negalima sakyt. Apie tai negalima sakyt. Negalima taip akivaizdžiai prisipažint. The country needs to meet membership criteria. Democracy, rule of law, media freedom criteria. Dabar žiūrėkit, jis vardina Kopenhagos kriterijus. Kriterijus stojimui į Europos Sąjungą, kaip jam atrodo, ir jis sako, kad tai yra demokratija, įstatymo viršenybė ir žurnalistų laisvė. Nu tai ne, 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 ne. Vardin pradėjo teisingai, bet po to suklydo demokratija, teisės viršenybė ir po to eina tautinių mažumų teisės. Po to funkcionuojanti rinkos ekonomika ir aki perimimas. Tai gali pasirodyti kaip smulkmena, bet aš nemanau, kad tai yra smulkmena, dėl to, kad tai parodo, kad žmogus neturi bendro supratimo apie Europos Sąjungos funkcionavimą ir apie tai, kad ten yra konkretus kriterijai. Nu, kitaip tariant, yra dokumentas, Kubilius jo niekada neskaitė ir įsivaizduoja savo smegenyse, vat jis įsivaizduoja, kaip tas dokumentas galėtų atrodyti, vietoj to, kad paimtų tą dokumentą ir perskaitytų. Ir sekanti kategorija, kuri man labai patinka pas Andrių Kubilių, tai yra jo pasisakymai, kur jis bando padėti man uždirbti pinigus. Tai yra, jis nori, kad būtų daugiau sankcijų prieš Rusiją ir Baltarusiją ir Man labai tai patinka, dėl to, kad Rusija ir Baltarusija pasirašė su Europos Sąjungos valstybėmis 17-18 sutarčių dėl investicijų apsaugos. Ir pagal tas investicijų apsaugos sutartis neįmanoma įvesti jokių sankcijų prieš Rusiją arba Baltarusiją. Tai yra Rusija ir Baltarusija gali apskųsti tas sankcijas į teismą ir prisiteist kompensacijas, kurios bus du kartus didesnės nei nuostoliai nuo tų sankcijų. Ir aš labai aktyviai dirbu, aš bandau įtikinti rusus ir baltarusius apskųsti šitas sankcijas į tarptautinį arbitražo teismą, nu ir be abejo sumokėt man kaip advokatui pinigus už tą apskundimą. The only real way to end the war now is to introduce the maximum sanctions on Russia now. Embargo on oil and gas, embargo on ports, swift sanctions on all Russian banks. Štai, matot, kaip aktyviai jis kovoja už tai, kad būtų įvestos kuo didesnės sankcijos. Dabar aš papasakosiu daugiau. Kai Rusija arba Baltarusija yra atjungiami nuo SWIFT'o, tai reiškia, kad jų pinigai yra užblokuoti. Pinigai tai yra investicija. Užblokuota investicija duoda teisę apskųsti užblokavimą į tarptautinį arbitražo teismą. Ir tarptautinis arbitražo teismas yra daug rimtesnis teismas nei, pavyzdžiui, tarptautinis baudžiamasis teismas. Dėl to, kad tarptautinis baudžiamasis teismas už žmogų
šeimos narį, nužudytą civilį šeimos narį, kaip aš ir sakiau, priteisė 230 eurų kompensacijos. Tai tarptautinis arbitražo teismas už sankcijas, už sankcijų įvedimą gali priteisti 10 milijardų eurų kompensacijos, 20 milijardų eurų kompensacijos. Suprantat, šitas tarptautinis baudžiamasis teismas, jis skaičiuoja eurų kategorijom 230 eurų, pavyzdžiui, 230, tai yra vat, didelė kompensacija, didžiausia kompensacija, kurią jis gali priteisti. O tarptautinis arbitražo teismas, jis skaičiuoja kitom kategorijom, jis skaičiuoja tik tai milijardais, 10 milijardų, 20 milijardų, 30 milijardų. Ir aš nuolat bandau įtikinti Kremlių, nuolat kalbuosi su baltarusiais, su rusais apie tai, kad jiem reikia apskūst. Jiem reikia apskūst šitas vat, visas sankcijas ir priteist milijardus iš Lietuvos, iš Europos Sąjungos, iš kitų valstybių, kurios ten įvedinėja sankcijas. Tik tai šiai dienai rusai ir baltarusai dar nepriėmė to galutinio sprendimo apskūst. Jie pabandymui sumokėjo man baltarusiai pinigus, kad aš apskūščiau sankcijas dėl baltarusių trašų, reiškia eksporto į pasaulį per Lietuvos teritoriją, ten kur Lietuva įvedė sankcijas ir uždraudė eksportos baltarusių trašas į vakarus, reiškia, nu, į ne tik tai vakaros, reiškia, į Afriką pagrindę, į Lotynų Ameriką. Ir aš šitą bylą laimėjau. Aš vat vieną bylą jiem pabandymui dėl sankcijų laimėjau, bet to man neužtenka. Aš noriu uždirbti daugiau pinigų iš šito dalyko. Aš noriu daugiau pinigų uždirbti. Ir kaip man įtikinti rusus ir baltarusius, kad jie apskūstų į tarptautinį arbitražo teismą šitas vat visas sankcijas, man reikia, kad sankcijų būtų kuo daugiau sankcijų, nes kuo daugiau sankcijų, tuo yra didesnė tikimybė, kad man pavyks galų gale įtikinti juos, kad jiem reikia to tai apskus. Tai aš labai noriu padėkoti Andriui Kubiliui už šitą vat darbą, kur jis nori, kad vat sankcijų būtų daugiau. Aš vat laukiu, kada rusų ir baltarusių kantrybė sproks, ir kada jis sproks, kada jie nutars smogt Lietuvai per tarptautinį arbitražo teismą ir be abejo paimt mane kaip advokatą ir be abejo aš labai labai noriu pinigų ir dėl to aš labai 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 sergu už Andrių Kubilių ir vat būtent dėl to aš noriu, kad Andrius Kubilius taptų Europos parlamento nariu dar vienai kadencijai ir raginu visus už jį balsuot aš raginu, nes man labai to reikia. Suprantat, rusų yra požiūris toksai, kad rusų ir baltarusių požiūris yra toksai, kad mes dar pakentėsim, dar nelaikas, dar pakentėsim, dar palauksim. Ir suprantu, o aš nenoriu laukti, aš noriu gauti užsakymą dabar iš karto. Na ir be abejo, Andrius Kubilius labai kritikuoja Rusiją dėl to, kad ten, reiškia, jie turi politinių kalinių, dėl to, kad jie ten persekioja opoziciją ir taip toliau. Tai taip, blogai, kad Rusija persekioja opoziciją, bet ar Lietuva nepersekioja opozicijos? Be abejo, tai vat žiūrėkit, Paleckis yra kalėjime, nepriklausomi žurnalistai, kaip ten ekspertai EU arba Kazimieras Juraitis, jie yra paskelbti grėsmę nacionaliniam saugumui. Aš, žmogaus teisių gynėjas, vienintelis Lietuvoje, negaliu grįžti į Lietuvą. Aišku, nenoriu, bet negaliu taip pat. Man dar 3 mėnesiai kalėjimo Lietuvoje. Negaliu, bet ir nenoriu, aišku, bet ir negaliu. Man Monake, man Monte Karle labai gerai. Man čia gražu, man čia saulė, man čia palmės, man čia sekso aš neturiu Lietuvoje, čia aš turiu. Dabar dėl demokratinių rinkimų Rusijoje, taip, aš jaučiu, kad ten gali būti pažeidimų, bet davai pažiūrim, ar Lietuvoje nebuvo pažeidimų 2009 metais, kai aš bandžiau kandidatuoti į Europos parlamentą. Mes pridavėme 10 800 parašų ir tuos parašus paėmė toksai Andrius Puksas, ir jis vienatvėje nuėjo skaičiuot tos parašus. Ir jis vienatvėje priskaičiavo, kad man trūksta 15 parašų, kad dalyvaučiau rinkimuose į Europos parlamentą. Dabar, ar kas nors stebėjo, kaip jis vienatvėje skaičiavo tos parašus? Aišku, Lietuvos įstatymai draudžia stebėti, kaip Andrius Puksas skaičiuoja parašus. Ir vat jis skaičiavo vienatvę ir jis priskaičiavo, kad man trūksta Stanislavui Tomui trūksta 15 parašų ir todėl Stanislavui Tomui draudžiama dalyvauti rinkimuose į Europos parlamentą.
Be abejo, tai yra pažeidimas, be abejo, tai yra žmogaus teisų pažeidimas ir tai yra neskaidrus rinkimai, tai yra rinkimų teisės pažeidimai. Dėl to, kad tai aš buvau surinkęs daugiau parašų, nes iš tikrųjų dar apie 5000 parašų pas mane buvo kalėjimuose surinkta ir tenai jo, tuos parašus atimė kalėjimų departamentas, o tenai iš laisvės, kur surinkti parašai dalyvauti rinkimuose į Europos parlamentą, visus tos parašus paėmė Andrius Puksas, kurį paskyrė teisingumo ministras ir jis vienatvėje nuėjo juos skaičiuoti ir vat jis po to ateina po 5 dienų vienatvės ir sako Stanislavui Tomui pritruko 15 parašų ir todėl jam yra draudžiama dalyvauti rinkimuose į Europos parlamentą. Tai nėra demokratija, tai nėra, neturi nieko bendro su demokratija. Nu taip, Rusijoje galbūt yra pažeidimų, bet Lietuvoje jų yra nemažiau. Dabar atspėkite, kuriame komitete, kuriame Europos parlamento komitete dirba Andrius Kubilius. Jis dirba pramonės reikalų komitete. Pramonės komitete. Ar jūs ką nors girdėjot apie pramonę? Tai vat suprantat, Andrius Kubilius užima vietą pramonės komitete, kur nagrinėjama, nu, kaip turėtų būti reguliuojama ES pramonė. Jam pramonė visiškai neįdomi. Tai vat klausimas yra, kam jis užima vietą ten, kur, suprantat, galėtų sėdėti Europos parlamento narys, kuris domisi pramonė, kuriam įdomu, kaip reguliuojama pramonė Europos Sąjunga, kuris ir ruoštų ten pataisas, kažką siūlytų įdomaus, kad Europos pramonė auktų, kad ji neštų didesnį pelną, kad ji mokėtų didesnius atlyginimus. Tokius dalykus nagrinėja pramonės komitetas. Andrius Kubilius per visą kadenciją nepasakė, jis neištarė nei vieno karto žodžio pramonė. Nu tai yra žmogus, kuris beprasmiškai užima vietą, kurią galėtų užimti kažkas, kas supranta kažką apie pramonę ir kas norėtų dirbti su to klausimu. Ir užbaigsime užsienio kalbų mokykla. Žiūrėkit, kai tu esi Europos parlamento narys, tu turi mokėti ištarti žodį Europą angliškai. Angliškai Europa yra Europe. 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 Jis nemoka ištart L, jis sako Europe. European Union, European Continent. On the European side, European Union, European Parliament, European Continent. European Continent, European Continent, the European Union, European Values. Tai vat kai tu esi Europos parlamento narys, tau reikėtų išmokti šitą žodį. Aš nesakau, kad reikėtų išmokti labai daug kitų žodžių, bet vat šitą žodį labai svarbu mokėti ištarti taisyklingai. Po to, kai tu myli Ukrainą, tu turi išmokti sakyti žodį, tarti žodį Ukraina taisyklingai anglų kalba. Tai anglų kalba Ukraina yra Ukraine. You. Tai yra raidė you. Ukraine. Reikia ištart. Reikia išmokti sakyti Ukraine. Jų. Man labai kerta per ausis, kai jis taip šneka. Sekantis dalykas – ukrainiečių kalba. Ukrainietiškai reikia sakyti slava Ukraini. Jini. Jini. Suprantat? Jini. Slava Ukraina. Slava Ukraina. Slava Ukraina. Slava Ukraina. Slava Ukraina. I ne, tai yra rusų kalba. Tai reikėtų jam išmokti šitą šūkį ukrainietiškai taisyklingai sakyti. Ir sekanti labai svarbi klaida ukrainiečių kalboje. Ukrainiečių kalboje labai retai vartojamas garsas G. Razom da perimogi. Reikia sakyti perimogi. Gi. G. G. Taigi taip prabėgo 5 Andriaus Kubiliaus beprasmiški metai Europos parlamente. Per šitos metus mes matėm, kad jis visiškai nesupranta labai, labai svarbių dalykų. Kaip mes matėm, jis nesupranta, kad tam, kad mes įkurtume tarptautinį tribunolą Ukrainai, reikia Rusijos sutikimo, kad jam atrodo, kad tai Europos Sąjunga įkurs šitą tribunolą. Europos Sąjunga negali įkurti šito tribunolą. Tarptautinį tribunolą gali įkurti tik tai Jungtinių Tautų
Saugumo taryba. Saugumo taryba yra vienintelė institucija, kuri gali įkurti tokį tribunolą tarptautinį. Tai vat šito dalyko Andriui Kubiliui niekas nepaaiškino per 5 metus. Aš suprantu, kad jis kartoja, kodėl jis tai kartoja. Jis tai kartoja dėl to, kad Ukrainos užsienio reikalų ministras pasakė, kad to reikia, tai reikia kartoti. Bet tai, kad Ukrainos užsienio reikalų ministras kažką pasakė, tai nereiškia, kad tai yra protinga idėja. Ukrainos užsienio reikalų ministras nesupranta, kad kaip steigiami tarptautiniai tribunolai. Ir antras dalykas, be abejo, Andrius Kubilius nesupranta, kad jau yra tas tarptautinis tribunolas, tarptautinis baudžiamasis teismas Hagoje, kuris jau turi teisę nagrinėti visus tos dalykus. Tarp tų dalykų, kuriuos jis turi teisę nagrinėti šitame Ukrainos ir Rusijos konflikte, yra karo pradėjimas. Karo pradėjimas, jis yra kriminalizuotas tarptautiniu lygmeniu. Tai yra Kampalos susitarimas dėl Romos statuto 8 bis straipsnio. Tačiau šito straipsnio neratifikavo pati Ukraina. Tai yra pati Ukraina nėra pripažinusi karo pradėjimo nusikaltimų. Ir Andriui Kubiliui, jeigu jis būtų protingas žmogus, visų pirma reikėtų tada įtikinti Ukrainą, kad Ukraina turi, reiškia, kriminalizuot karo pradėjimą per šito susitarimo, Kampalos susitarimo ratifikaciją. Kitaip tariant, Zelenskis turi pasirašyti, suprantat, pasirašyti Kampalos susitarimą. Tada, taip, tada, reiškia, Ukraina kriminalizuos karo pradėjimą. Ir kai Ukraina kriminalizuos karo pradėjimą, jau tada galima kalbėti, kad tai yra nusikaltimas. Iki šiol Ukrainoje tai nėra nusikaltimas. Va tame yra teisinė problema, proto problema. Bet net jeigu aš šitą Andriui Kubiliui pasakyčiau, jis šito nesuprastų. Dėl to, kad aš pažįstu tuos Europos parlamento narius, kaip funkcionuoja jų smegenys. Va tai, ką aš dabar pasakiau, Andrius Kubilius jo šito suprasti nesugeba. Jam nesuėina galvoj, kad Zelenskis turi pasirašyti Kampalos sutartį, kad kriminalizuotų karo pradėjimą. Vat šito jis nesupranta, Kubilius šito nesupranta, ir Zelenskis šito nesupranta. Ir tarp jų aplinkoj nėra protingų žmonių, kurie galėtų jam šitą paaiškinti. Ir jie šito niekada nesupras, suprantat? O jeigu tu nori naują tarptautinį teismą Ukrainai sukurti, tai tau reikia tada Rusijos pritarimo saugumo taryboje, jungtinių tautų. Kitaip nebus, kitaip nieko nebus. Bet vienas dalykas man patinka, tai yra sankcijos prieš Rusiją ir Baltarusiją, kadangi kitaip, jeigu nebus tų sankcijų, aš niekada neuždirbsiu tų pinigų, kuriuos noriu uždirbti. Raginu visus balsuoti už Andrių Kubilių. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisų teismą arba aukščiau į jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą.